Graži pergalė. Nepatiko tik vienas momentas, trečio kėlinio pradžia, šiek tiek atsipalaidavimas gynyboje, puolime pradėjom žaisti po vieną. Na, po to vėl sugrįžom ir geras rungtynės, gera pergalė. Taip atrodo, su labai geru nusiteikimu atėjo tai rungtynės. Na, namų rungtynės laukiam. Pirmas dvi rungtynės išvykoje, taip kad namie visada norisi žaisti ir tikiuosi, kad namie visada taip seksis. Apie Arną Butkevičių labai įdomu paklausti. Nulis taškų, bet surinko iš viso 16 naudingumo balų, kaip jums tokia statistinė eilutė? Paminėjau Rubinį, vieną kaip iš geresnių pavyzdžių. Prie jo sužaidėm plus 31 taškas, 7 rezultatyvus perdavimai, 16 naudingumo balų, 5 atkovoti kamuoliai, 2 blokai. Taip kad tokių žaidėjų reikia, kurie dirba juodą darbą ir jiems esant rezultatas yra teigiamas. Ignas Brazdeikis po antro kėlinio duodamas interviu užsiminė apie gerėjančią chemiją komandoje. Taip irgi žiūrint susidaro toks vaizdas, kad neblogai jaučia žaidėjai vieni kitus, ar sutiktumėt? Na, manau, kad dar yra kur tobulėt. Be abejo, žaidimas kažkiek tai gerės su kiekviena treniruotė, su kiekvienu rungtynėm. Bet kad jisai tobulas, negalėčiau pasakyti, bet be abejo, žaidėjai jaučia geriau vienas kitą, galbūt treneris. Ar Šiaulių toks prastas, galbūt, sakykime, šiandien tas, ta duota kova tokia nenustebino? Iš tikrųjų, turėjau geras rungtynės su Lietkabeliu ir ruošėmės ir man atrodo, kad Šiauliai šiemet bus labai pavojinga komanda. Šiandien jiems nepavyko duoti kovos, na... Tikiuosi, kad jiems viskas bus gerai šitame sezone. Nu ir aišku, laukia jau ketvirtadienį startas Eurolygoje, išvyka į Tel Avivą. Kokios mintys prieš tą startą? Na, prieš vienus geltonus jau pasibandėm. Be abejo, startas nėra pats dėkingiausias. Išvykoje prie soldauto, kiek teko girdėti, prie pilnos salės. Na, bet... Eurolygo jau nei varžovo pasirinksi, nei laiko, panašiai, taip kad tikiuos, kad viskas bus gerai ir startuosim pergalingai. Dabar 3 pergalės pailiui, bet aišku, laukia toks rimtesnis maratonas, būtent Makabi, po to Lietkabelis ir tada dar vienas Eurolygos mačas išvyko į Pirėją, man atrodo, važiuosit. Tai jo. Kas dabar svarbiausia per tą teinantį ruožą? Na, visų pirma, negalim turėti tokių dubių, kaip trečio kelnių pradžioje Eurolygoje už tokį pasyvumą ar nepasiruošimą būsim nubausti. Kaip sakant, turim žaisti geriau netgi savo galimybių ir tikiuosi, kad pavyks iš komandos tą išspausti. Tritaškių pataikymas šlubavo pirmose dviejose rungtynėse, šį vakarą jau turbūt labiau patiko vaizdas aikšteliai. Be abejo, kai pataikė tritaškius, žymiai lengvesnis žaidimas, tiek Klaipėdai, ypatingai Klaipėdai, turbūt neleido atsiplėšti mūsų tritaškių pataikymas, nors susikūrim gerus metumus, bet nepataikėm, šiandien juos pataikėm iškart, pasidarė žaisti lengviau ir tikiuos, kad visą sezoną neturėsim su to problemu. Treneri, ar turėjot kažkokių uždavinių antroje rungtynių pusėje susijusių su Eurolyga artėjančių mečių? Turėjom ir tas kažkiek nepavyko. Pradžiai norėjom agresyviau keistis ginamaisiais, bet nepavyko. Gana neblogai pavyko spausti kamuolį per visą aikštelę, išmušti jos iš derinių, bet be abejo yra dalykų, kuriuos reikia taisyti. Ta netitiko lygis ryškiai Žalgirio ir mūsų, tai yra natūralu. Jie po kelių dienų startoja Eurolygoje. Mes kažkada tai turėsim įsivažiuoti, nes dabar daugumas komandų, kiek žiūrėjau, tai tokio žaidžia irgi tokio keista ar savotišką krepšinį, bet lemia, kas daugiau turi kokių individualiai stiprių žaidėjų. Mes galbūt sukursim juos stipresniais, dabar neturėjau kur remtis. Prieš 4 dienas rungtynės iki pat galo įtemto su Panevėžio Lietkabeliu ir gali būt, kad tų jėgų šį vakarą šiek tiek pritrūko ir pritrūko laiko galbūt atsistatyti, juolab, kad turite 8-9 žaidėjų rotaciją. Taip, neturiu ką pridurti, taip ir yra. Nėra lygiaverčių žaidėjų, kad jeigu tam neina, galėtų kitas pakeisti.
viską reikia kurti ir ieškoti. Apie tą rotaciją kalbant, Nemanja Bezbradica, kokia jo situacija? Tikėkim, kad bus gera. Dabar jo nėra. Apie legionierus dar norisi paklausti. Kailas Mangas, geros rungtynės su Lietkabeliu šį vakar. Jeigu nesumėluosiu, tik ketvirtam kelinį pirmą metimą į žaidimą pataikė, nudegė šiek tiek prie Žalgirį. Taip, aš sakiau, kad čia yra Lietuva, čia žaidžia aukšto lygio krepšinį, toks komandinis. Jiem sunkiausia, kas būna su legionieriais, tai yra, kad yra pasaugojimas, kad yra kažkokias užtvaras dvigubas ir taip toliau, kad kaip dabar daryti, iš nugaros pastatę nugarinę užtvarą arba pasikeitę. Ir netaip lengva ten pramušti. Toks, žodžiu, tokia komandinė gynyba jiem yra sunkiausia, kaip ją reikia įveikti. Kad mes mokom, kad reikia gudrumo, kad jeigu nori atsidengti, tai nerodyk į viršų, kad bėgo, kad kažkur paslėpti, ten kažką pasakyk žodį, paskui atsidenk. Nežinau, gal išmokėsim. Aš pamenu, buvo panaši situacija. Jis labai panašus žmogus, kaip buvo Zeisloftas. Jis bėgdavo tokiam tiesiom linijam. Atsidengė, bet jį jau gynėjas dengė. Sakau, kur, žinai kodėl? Tai kad tu neužsukis. Na, taip toliau visokius. Kerta per viršų, tai reiškia, tu atšauki į kampą, nebe į viršų kelk. Subtilybės tokios, kur reikia išmokyti. Šiaip tai žmogus turi ranką gan tvirtas, fiziškai šoka. Gali kautis. Šiandien tiesiog perdėgė. Reikia suprasti. Žalgiris, jis turbūt irgi įsivaizduoja, kas yra Žalgiris ir dabar susidūrė gyvai. Dar vienam naujokui Jokūbui Rubinui suteikėt šansą debiutuot, bet jau Lietuvos krepšinio lygoje. Kokį įspūdį paliko? Pasakiau, kad mes pasiruošim savo Lekavičių. Ir sakiau, jam pamatysi, kaip Lekavičius išeina į aikštelę keitimui. Ir tu eik. Eik primink, kad treneris sakė, išleis. Buvo išleidęs, dar truputį trūksta pasitikėjimo. Šiaip vaikas toks ir dirba, ir turi savų tų savybių, gan greitas, ir pataiko. Nu, tikrai tokia kopija. Tai jam tiesiog reikia tokios užtikrintumos savo. O kitas dalykas, tai vieno ar kito žaidėjo žaidimas priklauso nuo kito. Vienas, negalime, čia sakė, vienas prieš vieną. Nu gerai, aš apžaidžiau ateina padėti, reikia ten perdavimas, reikia, kad tas sujudėtų kaip reikia. Tai jeigu dabar mažas žmogus, jis daug žaidžia, jam turi būti kokybiškos užtvaros, neturi išlysti ten iš apačios, neturi, paskui jis lindo į vidurį, ten nebėra kur numės kamulio. Tik reikia čia mokytis dabar judėti, kad nestovėkit tiesiai už nugaros, jis neturi kur dėti kamulio, tai nors žingsnį ženkit, nuo žemės padot. Oi, darbo, nežinau, šiaip jo aš neturiu jam nusiskundimų, jokių visai treniruotėse gerai dirbu. Apie Žalgirį dar įdomu paklausti, kaip ir užsiminė, tai jau kitą savaitę pradeda savo sezoną Eurolygoj. Naujai sukomplektuota komanda, sakym, taip, kitokia komanda negu praėjusiam sezone. Kokį įspūdį kol kas jums palieka, kur matot tas galbūt stiprybės Žalgirio? Na, stiprybės nepasakysiu dabar, galiu pasakyti taip lakoniškiau, taip kaip yra kalėdinė eglė. Dabar Žalgiris yra daug margesnis, daug įvairesnis, visai kitokie žaidėjai galima žaisti ne tik tai ten, sakysim, iš jėgos, kaip praeitais metais, kad paduosim po krepšių arba ten užkabinsim ir įdėsi krepšį. Yra žmonės pataikantis, kad ir dideli, ir Latvijos, ir Laurynas. Man šiandien patiko, jis toksai judrus, dėl kamuolių kovoja daug vargo. Tai, o kad aš kaip vat, būčiau varžovų ten Eurolygos, tai susimastyčiau, nes jos sunku dabar iššifruoti, sakysim, ir Kavane yra, ir Ulanovas puikiai ten pataiko, dabar nebegali sakyti, kad ten jo galima atsitrauktis tik tai centruos. Tai margas spalvė, taip kaip kalėdinė glutė.